Duoti, ne? Tai aš palaikysiu šitų liuikų, nes matau, tau neužteks. A turi? Tik vieną grajimą, kitą dainavimą, iki garbus. Tai pala vienu tada šit, tai kažkaip tai padarom šit, tai... Nu, taigi, muzika girdėsis, a balsą ne. Vienas, du, trys, keturi. O, toks nori. Kaip malon, aš dabar ir pakalbėsiu. Ir man sako, oi, vilnietis, vilnietis atvažiavo, nevelnė. Aš esu gimęs ir užaugęs Panevėžy. Pakruojasi buvęs ne vieną kartą, mergužėlių turėjo irgi čia. Visi turbūt dabar pasenom, vienas kitą nebent pažįstam. Tai bet jūs esat man labai brangus ir mylimi. Ir aš dabar mes kartu sudainuosim dainą. Ta, kur dainuodavom jaunystėje. Jūs visą žinot, aš pradėsiu, jūs įsijaučiat iš kartą. Подарки на горсел дыной.
Lojom kolgendui, kojom patys.